Dabar pereikime prie Dievo žodžio studijavimo. Ir pradžioje, kaip visada, maloniai visus sveikinu, kurie mūsų žiūri YouTube kanale, Biblijos radijas TV. Ypatingai ir Jėzaus užgimimo švenčių proga pasaulis švenčia Jėzaus gimimą. Taip pat sveikiname čia susirinkusius, Maironio gatvė 26B, Kaunas. Maloniai visus kviečiame. Na, o šiandien pakviesime pastudijuoti Dievo žodį ir mūsų paskaita, kaip tik tai ir vadinasi, Gimusysis Jėzus ir jo šeima. Gimusysis Jėzus ir jo šeima. Skaitysime daug tekstų iš Švento rašto apie tą įvykį. Taigi, mylimi broliai seserys, džiaugiamės, kad kartu su visais, atėjus laiko pilnatvei, kaip pagal Šventą raštą skaitome, gimė mums gelbėtojas. Šventas raštas suteikia mums tokį pagrindą. Tiesiog džiaugtis tuo. Šiek tiek prieš istorijas perskaitysime nuo Luko 1 skyrius 24 eilutė, Luko 1 skyrius nuo 24 eilutės. Praslinkus kiek laiko, jo, tai yra Zacharijo žmona Elzbieta, pastojo ir 5 mėnesius slėpėsi sakydama: tai viešpats man davė. Jis dabar teikėsi atimti mano pažeminimą žmonių akise. Tai reiškia 5 mėnesius slėpėsi ir dabar 26 eilutė, skaitom Luko 1 skyrius 26, 6 mėnesį, jau 6 mėnuo buvo. Angelas, tas pats angelas, kuris kalbėjo ir Zacharijui, tęsė savo veiklą, reiškia, čia žemėje. Gabrielius buvo Dievo pasiųstas į Galilėjos miestą Nazaretą, pas mergelę, sužadėtą su vyru vardu Juozapas iš Dovydo namų. Reiškia, sužadėta tik tai dar. O mergelės vardas buvo Marija. Taigi susipažįstame jau su pirmaisiais Jėzaus šeimos nariais, Juozapas, Marija, nes mes sakome Gimusysis Jėzus ir jo šeima. Ir tai fiksuosime. Atėjęs pas ją angelas tarė: sveika, malonės apdovanotoji, viešpats su tavimi, palaiminta tu tarp moterų. Ji pamačiusi sumišo nuo jo žodžių ir svarstė, ką toks pasveikinimas reiškia. O angelas jai tarė: nebijok, Marija, tu radai malonę pas Dievą. Štai tu pradėsi įsčiose ir pagimdysi sūnų, kurį pavadinsi Jėzumi. Jis bus didis ir vadinsis Aukščiausiojo sūnus. 34 eilutė. Marija paklausė angelo: kaip tai vyks, jeigu aš nepažįstu vyro? Taigi matome situaciją, kaip klostėsi, reiškia, jinai nepažino vyro. Angelas jai atsakė, tardamas, aiškina, kaip įvyks. Šventoji dvasia nužengs ant tavęs ir minties ritmas toliau tęsiasi, aukščiausioje jėga apgaubs tave. Tai galime dėti lygybės ženklą. Šventoji dvasia nužengs ant tavęs ir aukščiausioje jėga apgaubs tave. Todėl ir gimęs iš tavęs, taigi ne dėl to, kad tu esi šventa, kaip yra dogmos, kai kurios sustatomos, bet nuodėmės tu esi. Ne, bet todėl, kad šventoji dvasia nužengs ant tavęs, todėl ir gimęs iš tavęs bus šventas ir vadinamas Dievo sūnumi. 46 eilutė, Evangelija pagal Luką, 1 skyrius, 46. O Marija prabilo:
Mano siela šlovina viešpatį ir mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Taigi matome, šis laikotarpis arba bendrai, kada kalbame apie Jėzaus gimimą, džiaugiasi. Džiaugiasi ir tai yra gerai, kad tokia nuotaika. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju, nes jis pažvelgė į nuolankę savo tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos, nes didžių dalykų padarė man galingasis ir šventas yra jo vardas. Skaitome Luko Evangeliją 2 skyrius nuo 5 istorijos šiek tiek. Luko 2 skyrius nuo 5. Jis, tai yra Juozapas, ėjo užsirašyti kartu su savo sužadėtine, vėl matome paaiškinimą, sužadėtinė Marija, kuri buvo nėščia. Jiems ten esant atėjo jai metas gimdyti. 7 eilutė. Ir jį pagimdė savo pirmagimį sūnų. Atkreipkim dėmesį, pirmagimį sūnų, gali būti antragimis ir kiti vaikai, o čia pirmagimį sūnų. Štai trečias šeimos narys atsiranda, kalbame apie Jėzaus šeimą. Pirmagimį sūnų pagimdė, suvystė jį vystyklais ir paguldė ėdžiose, nes jiems nebuvo vietos svečių kambaryje, ten kitur užeigoje. Tos apylinkės laukuose, reiškia, buvo piemenys, budėdami naktį. Vėliau suprasime, ar jiems buvo šalta tuose laukuose. Sako, apylinkės laukuose buvo piemenys, kurie budėdami naktį saugojo savo bandą. Staiga jiems pasirodė viešpaties angelas ir juos apšvietė viešpaties šlovė. Ir pastebėkime, kiek įvykių seka susijusių su Jėzaus gimimu. O dar kitoje vietoje, sako, tauta laukė jau irgi Mesijo. Piemenėliai, reiškia, jie labai išsigando, bet angelas jiems tarė, nebijokite. Štai skelbiu jums didelį džiaugsmą, kuris bus visai tautai. Dar kita eilutė kalba apie džiaugsmą. Kada visi džiaugiasi, turime, aišku, kad džiaugtis, neliūdėti dėl kažkokių priežasčių. Džiaugsmą visai tautai, tai supraskime, visai žmonijai. Taigi, mylimieji, turime pagrindą džiaugtis. Kodėl? 11 eilutė aiškina, šiandien Dovydo mieste jums gimė gelbėtojas. Jis yra viešpats, Kristus. Ir jau toliau skaitome 20 eilutę, vėl pabrėžė tą džiaugsmo momentą. Piemenys grįžo atgal, garbindami ir šlovindami Dievą. Taigi pamatė tą įvykį, suprato, dar nesuprato, kad Jėzus atpirkimą įvykdys ir taip toliau, bet džiaugiasi, angelų įkvėpti, garbindami ir šlovindami Dievą už visą, ką buvo girdėję ir matę, kaip jiems buvo paskelbta. Ir atkreipkim dėmesį, maždaug po metų, šitą įvykį daugelis jie iš karto, bet mes suprasime, kad tai galėjo būti maždaug po metų. Mato Evangeliją skaitome, 2 skyrius 7, Mato 2 skyrius 7. Tada Erodas, slapta pasikvietęs išminčius, sužinojo iš jų apie žvaigždės pasirodymo metą. Kam jam tas metas buvo svarbus? 16 eilutė, Mato 2.16, Erodas pamatęs, kad išminčiai jį apgavo, baisiai įniršo ir pasiuntė išžudyti Betliejuje ir jo apylinkėse visus berniukus, 2 metų ir jaunesnius. Taigi, kad neapsirikt, galbūt uždėjo šiek tiek, 2 metų ir jaunesnius,
ir paaiškina, pagal laiką, kurį buvo sužinojęs iš išminčių. Taigi jis maždaug suprato, kiek tam vaikeliui gali būti metų, kada jau tie išminčiai ėjo. Ir išminčiai supratę apie gelbėtojo gimimą, taip pat labai džiaugiasi. Ir tai mums pagrindas taip pat džiaugtis. Mato Evangelija 2 skyrius 10-11, Mato 2:10-11. Išvydę žvaigždę, jie, išminčiai, džiaugiasi labai dideliu džiaugsmu. Įžengę į namus, atkreipkim dėmesį, jau ne prakartėlė, Mato Evangelija rašo, įžengę į namus, rado kūdikį su motina Marija ir parpuolę ant žemės jį pagarbino. Jie atidarė savo brangenybių dėžes ir davė jam dovanų, aukso, smilkalų ir myros. Žinome, kad ėdžiose Jėzus ten ilgai neužsibuvo. Luko Evangelija 2 skyrius 21, Luko 2 skyrius 21, praslinkus 8 dienoms. Taigi ir turėjo spėti kaip ir grįžti. Ir praslinkus 8 dienoms, kai reikėjo apipjaustyti vaikelį, jam buvo duotas Jėzaus vardas, kurį angelas nurodė dar prieš jo pradėjimą įsčiose. Pasibaigus Mozės įstatymo nustatytoms apsivalymo dienoms, jie nunešė jį į Jeruzalę pašvęsti viešpačiui. Taigi dar praėjo apsivalymo dienos ir tada dar nunešė į Jeruzalę pašvęsti viešpačiui. Kaip parašyta viešpatės įstatyme. Sako, iš moteriškės gimęs ir įstatymui pajungtas. Ir su juo vyksta tai, kas parašyta įstatyme. Kiekvienas, vėl pabrėžia, pirmagimis berniukas, reiškia pirmas, bus atskirtas viešpačiui ir duoti auką, kaip pasakyta viešpatės įstatymą, porą purplelių arba 2 balandžiukus. Iš to matome, kad tai nebuvo turtinga šeima. Mes kažkada aiškinomės, kokios gali būti aukos. O kasgi sužadėtinį Juozapą nuramino? Nes jo sužadėtinė Marija pasirodo esą nėščia. Skaitome Mato Evangeliją 1 skyrius nuo 18 ir toliau. Nuo 18 ir toliau. Jėzaus Kristaus gimimas buvo toksai. Jo motina Marija buvo susižadėjusi su Juozapu. Taigi prieš vestuvės susižadėjimas. Apie metus laiko susižada, draugauja. Dar nepradėjus jiems kartu gyventi, pabrėžkime, dar nepradėjus jiems kartu gyventi, taigi nors dabar populiaru, susižada, bet gyvena jau kartu, ji tapo nėščia iš šventosios dvasios. Čia pabrėžia iš šventosios dvasios, nors jeigu kai kurie pradeda gyventi kartu, gali būti ir ne iš šventosios dvasios. Tai čia pabrėžiama, dar nepradėjus jiems kartu gyventi, ji tapo nėščia iš šventosios dvasios. Jos vyras Juozapas, būdamas teisus, nenorėdamas daryti jai nešlovės, sumanė slapta ją atleisti. Kai jis nusprendė tai padaryti, sapne jam pasirodė viešpatės angelas ir tarė: Juozapai, Dovydo sūnau, nebijok parsivesti į namus, jau vadina savo žmonos Marijos, nes jos vaisius yra iš šventosios dvasios. Taigi mes ten dar Luko Evangeliją skaitėme. Kai kurie vertimai, atsirado nauji vertimai, kurie teigia, jog nuslepia tam tikrą faktą, tą mergelės ženklą. Nuslepia. Sako, jinai buvo nevaisinga kaip Elžbieta Marija.
tokį pripaišo tokį momentą. Rusų kalboje teko skaityti jau tokį vertimą. Taip, bet sako, nebijok parsivesti į namus savo žmonos Marijos, nes jos vaisius yra iš šventosios dvasios. Jinai buvo mergelė. Ji pagimdys sūnų, kuriam tu duosi vardą Jėzus. Ir čia graikiškas žodis Jėsun, nes jis išgelbės savo tautą iš jos nuodėmių. Visa tai įvyko, kad išsipildytų, kas buvo viešpaties pasakyta per pranašą, nes per pranašus buvo išpranašauta apie Jėzų. Štai mergelė, ir būtent pabrėžiame, mergelė taps nėščia ir pagimdys sūnų. Ne tai, kad Marija buvo nevaisinga kaip Elžbieta, ne. Visai kita istorija. Štai mergelė taps nėščia ir pagimdys sūnų ir jį pavadins Emanueliu. Tai reiškia Dievas su mumis. 24 eilutė. Atsikėlęs Juozapas padarė, kaip viešpats angelas jam įsakė. Ir parsivedė, jau sako, žmoną pas save. Jam negyvenus su ja kaip vyrui. Ji pagimdė sūnų, kurį jis pavadino Jėzų. 25 eilutė. Taigi, Biblija, tiksliau jos turinys, mums, mylimieji broliai seserys, yra Dievo egzistavimo įrodymas, šventas raštas. Nes kas nors turi būti šios knygos autorius. Nebent pasitelktume evoliucijos argumentą ir manytume, kad ji netyčia parašė pati save, Bibliją. Arba, jeigu racionaliau, kad ji turi tiek pat skirtingų autorių, kiek ir knygų. Kai kurie taip galvoja. Bet tada iškyla kita problema. Kodėl tarp jų visų yra harmonija, tarp tų visų knygų? Kadangi buvo Biblija parašyta daugiau nei 1500 metų laikotarpyje. Per 1500 metų buvo parašyta visa Biblija. Su pertrauka paskutinės knygos iš Seno testamento, Malachijo, ir Naujojo testamento pirmąja knyga. Tarp tų knygų Naujojo testamento buvo 400 metų skirtumas. O parašytos jos žmonių, kurie vienas kito nepažinojo, neturėjo kontakto vienas su kitu ir net negyveno tuo pačiu metu. Įsivaizduokim, žmogus 80 metų, 100 metų, o čia per 1500 metų šventas raštas buvo surinktas visos knygos, jie nekontaktavo, nes negalėjo, jie negyveno tuo pačiu metu. Todėl negalėjo nieko tarp savęs susitarti ir tada užrašyti. Taigi, jiems turėjo vadovauti kažkas, kas gyveno mažiausiai 1500 metų. Ir tas, kuris galėjo valdyti protus 10 skirtingų nepriklausomų tarpusavio žmonių, nes per protus buvo įdiegtas tas šventas raštas pateikiamas. Gyvenančių, taigi skirtingais laikais, kad jie rašytų tai, kad tas kažkas, kad kažkas ką norėjo, kad būtų parašyta. Suvokiame, kad tai yra dangiškasis tėvas, kuris taip darė. Ir tai patvirtina 2 Petro 1 skyrius 20-21. 2 Petro 1 skyrius 20-21. Pirmiausia, žinokite, kad jokia rašto pranašystė negali būti savavališkai aiškinama, nes pranašystė niekada nėra atėjusi žmogaus valia, bet kalbėjo šventosios dvasios įkvėpti šventi Dievo žmonės. Ir šį gebėjimą vadiname įkvėpimu. Užrašyta įkvėpimo būdu šventas raštas. O tą, kuris suteikė šį įkvėpimą, vadiname Dievu. Remiantis tuo, ką randame Biblijoje, pranašystės yra tinkamiausios mūsų tikslams. Iš esmės, paliečia ateities įvykius.
kuriuos gali pateikti tik visa žinantis, nes jis davė jas šimtus, tūkstančius metų prieš tai, kaip įvyko tie įvykiai. Svarbu tai, kad jokios kitos religijos, islamo, budizmo, hinduizmo, islamo, galima sakyti, tiek, kiek šventą raštą naudoja, tai gali būti viena kita pranašystė. Bet budizmo, hinduizmo savo šventose knygose neįtraukia pranašysčių apie ateitį. O tai rodo jų kilmę. Kitas šaltinis nei Dievas JHVH, kuris vienintelis viską žino, taip pat žino ir apie ateitį. Taigi mes dabar neturime laiko aptarti jokių tokių daugiau Biblijos pranašysčių. Vienu sakiniu tik tai, tiesiog telegrafiškai sutrumpintame pavidale pateiksime tai, kas Senasis testamentas pateikia apie Jėzų. Pradedant Pradžios knyga, kuri buvo užrašyta 1400 metų iki Jėzaus gimimo. Taigi iš karto po Adomo nuopuolio pranašystė, kad moters palikuonis arba sėkla sunaikins šėtoną, sutrins galvą. Pradžios 3 skyrius 15, neskaitysime, namuose pasiskaitykite, Pradžios 3:15. Toliau tęsia, kad ta sėkla bus iš Abraomo palikuonių. Iš Abraomo palikuonių. Pradžios 12 skyrius 3-5, Pradžios 12 skyrius 3-5, 22 skyrius 16-18, 22-16-18. Abraomo palikuonių. Dar tiksliau, iš Judo giminės. Pradžios 49 skyrius 10, Pradžios 49:10. Dar patikslina per Jesę ir Dovydą. Izaijo 11 skyrius 1-2, 11 skyrius 1-2 Izaijo, 2 Samuelio 7:12, 2 Samuelio 7:12. Dar patikslina, kad jis gims Betliejuje. Michėjo 5 skyrius 1, kai kur 2. Michėjo 5 skyrius 1. Gims Betliejuje. Iš mergelės. Dar vienas ženklas svarbus. Iš mergelės. Izaijo 7 skyrius 14. Ši eilutė taip nedviprasmiškai numato gimimą iš mergelės kaip ženklą. Ir tai yra žmonijos istorija negirdėtas stebuklas. Kad mergelė, uždara reiškia, mergelė tampa nėščia. Norėdami iškreipti tą reikšmę, tą ženklą, rabinai suteikė hebrajiškam veiksmažodžiui almach, mergelė, naują reikšmę. Pridėjo jauna mergelė, nuotaka. Kad būtų galima tai sieti su bet kuo, išskyrus su Jėzaus gimimu. Kad nebūtų tas ženklas, panaikinti nori. Toliau einame, kad Jėzus gims praėjus 483 metai po Jeruzalės sienų atstatymo. Danielio 9:25, Danielio 9:25. Kad mirs mūsų eros 33 balandį, paskutinės tautinės malonės savaitės žydams viduryje. Danieliaus 9 skyrius 26-27 ir taip toliau. Taigi matome Dievo įkvėptas žodis, ką sako apie Jėzų ir jo gimimą. Luko Evangelija 2 skyrius 13 skaitome toliau, Luko Evangelija 2 skyrius 13. Ūmai prie angelo atsirado gausi dangaus kareivija. Reiškia, ne vienas angelas, dar prie jo atsirado gausi dangaus kareivija, ji garbino Dievą giedodama. Garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė jo mylimiems žmonėms. Taigi taip pat garbino giedodama. Atkreipkime dėmesį 14 eilutę į tą vertimą. Kai kurie vertimai sako žemėje ramybė tarp geros valios žmonių. Dar kiti vertimai reiškia
Nes kodėl ta gera valia? Kaip dėl tų, kurių Dievas kol kas dar jų nemėgsta dėl jų nuopolio, kurie neturi geros valios, žinome kol kas. Nes gimė po Adomo nuopolių. Bet kaip verčia kiti vertimai, Jongo, Dieglot vertimai, žemėje ramybė, gera valia tarp žmonių turėtų būti. Garbė Dievui aukštybėse, žemėje ramybė, gera valia tarp žmonių. Ir tai yra pranašystė, kad tai bus. Dėl to dar galime džiaugtis ir tai yra Evangelija, linksmoji žinia. Gera valia tarp žmonių, tai bus. Gera valia, kaip giedojo angelai, vienas iš 3 Jėzaus atėjimo į pasaulį tikslų. 3 tikslai. Šlovė Dievui, kuris po žmogaus nuopolio Edene, nepaisant šio nuopolio, suplanavo Jėzuje Adomo ir jo palikuonių išlaisvinimą, išganimą nuo nuosprendžio Edene. Taigi Jėzus sąmoningai vėliau po 30 metų miršta už Adomą sąmoningai, kaip ir Adomas sąmoningai nusidėjo. Tokiu būdu atpirkdamas jį. Antras dalykas. Tikra ramybė žemėje visiems jos gyventojams bus. Ir trečia. Visų paklusnių žmonių sugrąžinimas į žmogiškai tobulumą. Būsena, kurioje esame harmonijoje su teisingumu, pareigos meilė, o tai yra gera valia žmonėms. Pareigos meilė privaloma mylėti. Artima kaip save patį, tai yra gera valia žmonėms. Gera valia Dievui ir artimui. Taigi, pakartokime, kad gera valia parodyta iš pareigos yra teisingumas, taip turi būti. O gera valia parodyta iš meilės geriems principams, tai yra meilė, nesavanaudiška meilė jau. Pasiaukojanti meilė, tai yra aukščiau. Galinti kentėti, net mirti, skiepijant gėrį, tos gerus principus. Taigi mes matome daug pranašysčių, ne tik psalmė 97:2 eilutė, viešpats karaliauja, te džiūgauja žemė, tesilinksmina salos, debesis ir tamsa jį supa, teisumas ir teisingumas yra jos sosto pagrindas. Taigi palyginkime būtiną ramybės tarp žmonių sąlygą. Taip pat apie tai rašo Izaijo 32 skyrius 16-18, Izaijo 32, 16-18. Teisingumas gyvens dykumoje ir teisumas pasiliks derlingose laukose. Teisumo darbas bus taika arba ramybė. Jo pasiekmė ramybė ir pasitikėjimas. Mano tauta gyvens ramioje vietoje ir saugiuose namuose. Jėzus taip pat sakė, Mato Evangelijoje 5 skyrius 5, palaiminti romieji, nes jie paveldės žemę. Yra toks pažadas. Taigi, Dievo palaima pasieks tik geros valios žmonės. Palaima senais laikais pirmiausiai patyrė Betliejaus piemenys. Luko 2 skyrius 8-12, skaitėme apie tai, Luko 2, 8-12. Dievo palaima patyrė rytų išminčiai. Mato Evangelija 2 skyrius 1-2. Mato 2, 1-2. Jėzui gimus Judėjos Betliejuje, karaliaus Erodo dienomis, pasako laikotarpį, štai išminčiai iš rytų šalies atvyko į Jeruzalę ir klausinėjo, kur yra gimusysis žydų karalius. Mat mes matėme užtekiant jo žvaigždę ir atėjome jo pagarbinti. Palaimą patyrė vaikelio motina Marija.
Luko Evangelija, 2 skyrius 18-19. Luko 2, 18-19. Visi, kurie girdėjo, stebėjusi piemenų pasakojimu. Marija įsiminė visus šios žodžius, dėdamėsi juos širdin. O ką patyrė Erodas? Erodas patyrė nerimą dėl galimo valdžios netekimo. Mato Evangelija, 2 skyrius 3, Mato 2:3. Tai išgirdęs karalius Erodas sunerimo ir visa Jeruzalė su juo. Ir atliko net ir žudymus, vėliau skaitėme. Mes tikintieji, švenčiant Jėzaus užgimimo šventę, tradiciškų laikų prisijungiame prie bendros pakilios nuotaikos, tačiau mūsų tikėjimo supratimui turime žinoti ir suprasti tikrąjį Jėzaus užgimimo laiką. Vietą ir laiką. Skaitėme, kad Jėzaus užgimimo vieta buvo išpranašauta senovės pranašų. Michėjo 5:1, o iš tavęs, Efratos Betliejau, mažiausias tarp Judo kaimų man kils tas, kuris valdys Izraelį. Jo kilmė siekia tolimą senovę, senai praėjusius laikus. Betliejau, sako. Taigi, kokiu būdu įvyko ši pranašystė? Luko Evangelija, 2 skyrius, nuo 1 iki 12 apie tai aprašo, kad išėjo iš Ciesoriaus Augusto įsakymas surašyti visus valstybės gyventojus. Taigi, tą faktą galima atrasti istoriniuose šaltiniuose. Toks pirmasis surašymas buvo padarytas Kvirinui valdant Siriją. Taigi, dabar taip pat įvykiai vyksta Sirijoje, sako, valdant Siriją. Taigi visi keliavo užsirašyti kiekvienas į savo miestą. Taip pat ir Juozapas ėjo iš Galilėjos miesto Nazareto į Judėją, į Dovydo miestą, vadinamą Betliejumi, nes buvo kilęs iš Dovydo namų ir giminės. Jis turėjo užsirašyti kartu su savo sužadėtinė Marija, kuri buvo nėščia. Jiems tenai esant prisiartino metas gimdyti ir ji pagimdė savo pirmagimį sūnų. Reiškia, suvystė jų vystyklais, paguldė ėdžiuose, nes jiems nebuvo vietos užeigoje. Taigi, matome tą situaciją ir kaip Michėjo pranašystė įvyko, kad gimė Betliejuje. Tai vieta. Jėzaus užgimimo šventė 25 gruodžio pradėta švęsti nuo 370 metų po Kristaus gimimo. Pagal vienuolio Dionizo apskaičiavimą. Katalikų mokslininkai Jėzaus užgimimo laiką nustatė pagal Kvirinijaus valdymo laiką, tai yra nuo 6 iki 9 metų po Kristaus, maždaug manė tuo laikotarpiu. Dabar turime naujesnių duomenų apie Kvirinijaus valdymo laiką. Daktaras Zumpas surado, jog Kvirinijaus valdė ne vieną, o 2 kadencijas. Pirmoji buvo nuo 3 iki 1 metų prieš Kristų, o kita jau nuo 6. Patvirtinimui yra atrasta to laiko moneta. Tivolio užrašas saugomas Laterano muziejuje. Tai patvirtina istorikas Tacitas savo veikale AWN 348. Taigi, daktaro Zumpo tas atradimas, Jėzaus užgimimas įvyko nuo 3 iki 1 metų prieš Kristų tame laikotarpyje. Jeigu norime smulkiau sužinoti, patyrinėkime Juozapo, reiškia Jono Krikštytojo užgimimo ir jo misijos laiką. Tai tenai galime rasti. Luko Evangelija, 3 skyrius, nuo 1 iki 3 paskaitykime. Luko 3 skyrius nuo 1 iki 3. 15 Ciesoriaus Tiberijaus viešpatavimo metais, Poncijui Pilotui valdant Judėją, Erodui esant Galilėjos tetrarchu,
jo broliui Pilypui, Iturėjos bei Trachonitidės krašto tetrarchų, Lisanijui, Abilentės tetrarchų, prie vyriausiųjų kunigų Ano ir Kajafo, taigi visos aplinkybės aprašytos. Pasigirdo viešpaties žodis Zacharijos sūnui Jonui dykumoje. Jis apėjo visą Pajordanę, skelbdamas atsivertimo, atgailos krikštą nuodėmėms atleisti. Citatos pabaiga. Jonas Krikštytojas savo amžiumi buvo vyresnis už Jėzų 6 mėnesiais. Ir čia yra raktas į Jėzaus, kokią mėnesį Jėzus užgimė. Luko, 1 skyrius 26-30, mes skaitėme, kad 6 mėnesį, sako, Gabrielius buvo pasiųstas. Izraelio tautoje viešą veiklą vyrai galėdavo pradėti tik sulaukę 30 metų. Skaičių 4 skyrius 3 eilutė, sako 30 metų, reiškia, kurie privalo eiti tarnybą nuo 30 metų ir daugiau, ten iki 50. Taip pat Luko Evangelija 3 skyrius 23, Jėzui buvo apie 30 metų, kai jis pradėjo veikti. Taip pat. Tai buvo tais laikais pagal įstatymą. Jis buvo laikomas sūnumi Juozapo, rašom. Taigi yra nustatyta, kad Tiberijus nuo Augusto mirties užėmė Romos imperijos ciesoriaus postą 767 metai nuo Romos įkūrimo. O tie metai atitinka 14 nuo Kristaus gimimo metams. 14 nuo Kristaus gimimo metams. Ir mes gauname tą laikotarpį. Jėzus buvo jaunesnis už Joną Krikštytoją 6 mėnesiais. Taigi užgimimas įvyksta maždaug 2 metų prieš Kristaus gimimą pabaigoje. Tai reiškia, arba metai, 0,25 prieš mūsų erą, jeigu taip tiksliau įmant. Dar smulkiau, jeigu norime įsiaiškinti. Reikia pasinaudoti astronomiją apie Saulės užtemimus, matomus Jeruzalės mieste. Vienas iš jų, turintis didžiausią reikšmę, tai Saulės užtemimas įvykęs 33 metai po Kristaus gimimo, balandžio 3 diena. Manoma, kad tai Saulės užtemimas Jėzaus mirties ant kryžiaus momentu. Tai taip pat yra taškas, nuo kurio galime atsispirti. Apie jį aprašo, pasiskaitykite, kas tyrinėjate. Mato 27 skyrius nuo 45 iki 50. Ir ten rašo, 27 skyrius nuo 45, nuo 6 iki 9 valandos visą kraštą gaubė tamsa. Ir taip toliau. Taigi mums tas faktas. Mes žinome, kad pranašystėse viskas buvo numatyta iki smulkmenų. Pranašas Danielius nurodo, jog Jėzaus misija turėjo būti 3,5 metų trukmės. Danielio 9 skyrius 26-27 jau sakėme. Reiškia, savaitės viduryje sustabdys aukų aukojimą ir atnašą. Taigi ir tai mes žinodami, kad Jėzus 30 metų pasišvenčia, 3,5 metų dar pridedame, reiškia 33,5 metų ir atidedame nuo to užtemimo ir taip pat gauname metai 0,25 prieš mūsų erą. Ir kas įdomu, žodis Betliejus taip pat reiškia duonos miestas. Duonos miestas, Betlehem. Tai labai reikšminga, nes Jėzus yra tikroji duona nužengusi iš dangaus. Apie tai yra Jono užrašyta 6 skyrius 57-58. Jono 6, 57, 58. Kaip mane yra siuntęs gyvasis tėvas ir aš gyvenu per tėvą, taip ir tas, kuris mane valgo, gyvens per mane. Štai duona iš dangaus, ji ne tokia, kokia protėviai valgė ir mirė. Kas valgo šią duoną,
gyvens per amžius. Taigi Betlechem tame mieste. Tai, kad vienuolis Dionizas nustatė Jėzaus užgimimo datą apie gruodžio 25 dieną, galima sakyti, nėra visiškai bereikšmis dalykas. Matyt, gal ir jis turėjo galvoje angelo apreiškimą Marijai. Apie kūdikio pradėjimą iš šventosios dvasios. Dievo galia. Reiškia, kūdikio pradėjimas Dievo šventosios dvasios galia. Ir mes jau tai skaitėme, Luko 1 skyrius 35, sako, aukščiausiojo galybė pridengs tave savo šešėliu. Todėl ir tavo kūdikis bus šventas ir vadinamas Dievo sūnumi. Taigi, jei gruodžio 25 imsime kaip kūdikio pradėjimo diena, tai užgimimas atrandame, paskaičiuojame 9 mėnesius, spalio pradžia. O jeigu metus imame, 2 metų pabaiga prieš mūsų erą. Taigi, dar skaitykime tokį įvykį, Mato Evangelija 16 skyrius nuo 13 iki 17. Mato 16 nuo 13 iki 17. Atėjęs į Pilypo Cezarijos apylinkės, Jėzus klausė savo mokinius, kuo žmonės mane, žmogaus sūnų laiko? Klausė savo mokinių, vėliau jau čia. Jie atsakė, vieni Jonu Krikštytoju, kiti Elijų, kiti Jeremijų, dar kurio pranašu. Jis vėl paklausė, kuo jūs mane laikote? Tada Simonas Petras atsakė, tu esi Kristus, gyvojo Dievo sūnus. Jėzus jam atsakė, palaimintas tu Simonai, Jono sūnau, nes ne kūnas ir kraujas tau tai apreiškė, bet mano tėvas, kuris yra danguje. Taigi, dar mes supratome, kad Elžbieta, Jono Krikštytojo motina, Marija giminaitė. Mes tą šeimą dabar žiūrime, yra giminaitė. Luko Evangelija 1 skyrius 26, 27 ir 36 eilutė apie tai rašo. Mes tik tą vietą paskaitysime, 36, Luko 1:36. Tavo giminaitė Elžbieta, kuri buvo laikoma nevaisinga, pradėjo sūnų senatvėje ir šis mėnuo yra 6 jai. Ir pagal tai mes randame, kad Jėzus buvo, reiškia, jaunesnis už Joną Krikštytoją 6 mėnesiais. Aiškiai supratome, kad Jėzus Marijai buvo pirmagimis. Luko 2:7 mes jau skaitėme, pirmagimis. Ar ji turėjo ir daugiau vaikų? Kiekvienas krikščionis nuolat skaito raštą, žino, kad Marija, Jėzaus motina, turėjo daug vaikų. Katalikai tai neigia ir sako, kad Jėzus buvo vienintelis jos sūnus, kadangi yra ir dogma apie Marijos šventumą, lyg ji būtų ne iš Adomo giminės. Taigi klausime, kas teisus? Ką apie tai sako šventas raštas? Skaitome Evangelijas. Mato 13 skyrius 54. Mato 13:54. Jis parėjo į savo tėviškę ir mokė žmonės jų sinagogoje, taip, kad jie stebėjosi ir klausinėjo, iš kur šitam tokia išmintis ir stebuklingi darbai. 55. Argi jis nedailydės sūnus? Argi jo motina nesivadina Marija? Taigi vardėjo visus šeimos narius. Nedailydės sūnus, argi jo motina nesivadina Marija, o Jokūbas, Jozė, Simonas ir Judas, argi ne jo broliai? Ir jo seseris, argi jos ne visos yra pas mus? Iš kur jam visa tai? Ir jie ėmė piktintis juo ir taip toliau. Ta patį įvykį randame Evangeliją pagal Morkų. Morkaus 6 skyrius 3 eilutė. Morkaus 6:3.
Argi jis nedailydė, ne Marijos sūnus, Jokūbo, Jozės, Judo ir Simono brolis? Argi jo seseris negyvena čia pas mus? Ir jie piktinosi juo. Taigi matome, kad Marija tikrai turėjo 4 sūnus ir dukras, mažiausiai 2. Ir Kristui tai kraujo broliai ir seseris buvo. Pagal Mariją. Jėzui karštai besiginčijant su žydais, pas jį atėjo jo artimieji. Mama ir Jėzaus broliai ir sesės. Dar kita vieta. Skaitome Morkaus 3 skyrius 25. Morkaus 3:21. Mama, Jėzaus broliai ir seseris. Saviškiai apie tai išgirdę, ėjo jo sulaikyti jo, sakydami, kad jis išėjęs iš proto. Taigi artimieji visada, reikia kažką daryti, jis išėjo iš proto, pradėjo skelbti. Aplink jį sėdėjo minia ir jam pranešė, štai tavo motina ir broliai bei seseris laukia stovi ir ieško tavęs. Taigi broliai seseris klauso jo, o čia kalba irgi apie brolius seseris, bet jau tikruosius. Sako, broliai bei seseris laukia stovi ir ieško tavęs. 33 eilutė. O jis atsakė, kas yra mano motina ir mano broliai? Ir apžvelgęs aplinkui sėdinčius, tikrai broliai seseris sėdi, Kristuje jau broliai seseris, štai mano motina ir mano broliai. Kas vykdo Dievo valią, tas mano brolis ir sesuo ir motina. Taigi perkeltinė prasme jau pasakė, nors šalia atėjo tikrieji. Ta pačią sceną aprašo ir Lukas. Luko 8 skyrius 20, Luko 8:20. Jam pranešė, tavo motina, broliai stovi laukia ir nori su tavim pasimatyti. Evangelija pagal Joną, 7 skyrius 2, Jono 7:2. Artėjo žydų palapinių šventė. Ir jo broliai jam kalbėjo. Taigi namiškiai. Keliauk iš čia į Judėją, kad ir tavo mokiniai, mes matome skirtumą, čia pasakyta broliai jam kalbėjo, ir jie broliai taip sako, keliauk iš čia į Judėją, kad ir tavo mokiniai pamatytų, kokius darbus darai. Mat, netgi jo broliai jo netikėjo. Taigi čia turime tuos tikruosius brolius, namiškius. 5 eilutė, sako Jono 7:5. Mat, netgi jo broliai juo netikėjo. Jėzus jiems atsakė, mano laikas dar neatėjo, o jums laikas visada tinkamas. Taigi namiškiai, taigi su mane matot, jums laikas senai galėjo būti atėjęs. Visada jums tinkamas. Tai jiems pasakęs, jis pasiliko Galilėjoje. Bet kai jo broliai iškeliavo į šventę, tada ir jis išėjo, bet ne viešai, tarsi slapčiomis. Taigi broliai išvyko tie tikrieji. Visi evangelistai kalba apie Jėzaus brolius ir seseris. Marijai jie sūnus ir dukros. Kai kurie teigia, kad hebrajai neturėjo žodžio tiksliai pažymėti giminės. Tarp brolių katalikų yra tokių. Teigia, kad hebrajai neturėjo žodžio tiksliai pažymėti giminės. Bet net apaštalai turi brolius. Ir tai yra aprašyta, yra specialūs žodžiai. Mato 10 skyrius 2, Mato 10:2, 12 apaštalų vardai. Pirmasis Simonas, vadinamas Petru, ir jo brolis. Taigi graikiškas žodis pagal Strongo sistemą 80, Adelfos. Adelfos ir jo brolis, Adelfos. Andriejus. Zebedėjus sūnus Jokūbas ir jo brolis Jonas, taip pat Adelfos. Yra atskiras žodis apie brolius, reiškia tą giminystės ryšį. Labai aiškiai atspindi. Jo brolis Jonas. Biblija mini, kad Elžbieta yra Marijos giminaitė. Skaitėme jau Luko 1 skyrius 36. Ir ten rašo, pagal Strongą 4773 žodis, Sigeneus, giminaitė.
Yra specialus žodis, nurodyti ryšį giminystės. Lozorius turi dvi seseris, Mortą ir Mariją. Ir jie vienas kitam brolis ir seseris. Jono Evangelija 11:1. Jono 11:1. Buvo vienas ligonis Lozorius iš Betanijos kaimo, kur gyveno Marija ir jos sesuo Morta. Pagal Strongą 79 numeris Adelfe. Taip pat žodis atskiras pažyminti seserį Adelfe. Reiškia, jos sesuo Morta. Biblijoje yra aiški skirtis tarp brolių ir pusbrolių netgi. Juos galima rasti ir Senajame testamente, ir Naujajame. Pavyzdžiui, Kolosiečiams 4:10 jūs sveikina mano kalėjimo draugas Aristarchas ir Barnabo pusbrolis Morkus. Taigi net pusbrolis yra žodis pažymėti, pusbrolis Morkus. Anepsijos 4:3:1 pagal Strongo sistemą. Anepsijos. Greikiškas žodis. 1 Kronikų 23:22. Iš Seno testamento 1 Kronikų 23:22. Eleazaras mirė neturėdamas sūnų, tik dukteris, kurias vedė Kišo sūnus, jų pusbroliai. Yra hebrajiškas žodis. Jų pusbroliai. Žiūrėkime dar kitą momentą. Luko Evangelija 2 skyrius nuo 41 iki 56. Luko 2:41-56. Jo tėvai, Jėzus, kasmet eidavo į Jeruzalę švęsti Paschos. Kai Jėzui sukako 12 metų, šventės papročių jie nuvyko į Jeruzalę. Pasibaigus šventės dienoms ir jiems grįžtant atgal, vaikas Jėzus pasiliko Jeruzalėje. Bet Juozapas ir jo motina to nepastebėjo, manydami jį esant keleivių būryje. Visi su būriu grįžo namo. Jie nuėję dienos kelią, taigi dienos kelią, pradėjo ieškoti jo tarp giminių ir pažįstamų. Buvo ir giminės, aišku. Sako, tarp giminių ir pažįstamų. Neradę grįžo jo, beieškodami į Jeruzalę. Pagaliau po 3 dienų rado jį šventykloje, sėdinti tarp mokytojų, besiklausantį jų ir juos beklausinėjantį. Visi, kurie jį girdėjo, stebėjosi jo išmanimu ir atsakymais. Pamatę jį, jie labai nustebo ir jo motina jam tarė, vaikeli, kodėl mums taip padarei? Štai tavo tėvas ir aš sielvartaudami ieškojome tavęs. Jis atsakė, kamgi manęs ieškojote? Argi nežinote, kad man reikia būti savo tėvo reikaluose? Marija čia pavadino, sako, va tavo tėvas ir va motina, mes pergyvenome. Ir jis paaiškina, argi nežinote, kad man reikia būti savo tėvo reikaluose? Bet jie nesuprato jo pasakytų žodžių. Jis iškeliavo su jais ir grįžo į Nazaretą. Ir buvo jiems klusnus. Matome, išmintingas, 12 metų, daug jau žinantis, bet buvo jiems klusnus. Jo motina laikė visus tos žodžius savo širdyje. Taigi, mylimieji broliai ir seserys, dar senovėje Jėzaus užgimimo šventė visus skatino. Nedorą Erodą Jėzaus užgimimo šventė paskatino nerimui, nes jis buvo saugojo apie save, galvojo, kaip tik neprarast valdžios, taigi nerimas, jam buvo nerimas. Betliejaus piemenis paskatino garbinti Dievą. Išminčius paskatino tyrinėti, nustatant gimimo laiką, kelionės maršrutą, dovanų pobūdį, priklausantį karalių ir viešpačiui. Taigi, kas nori, gali taip pat tyrinėti, atrasti tikrą datą apie spalio mėnesį pradžią. Vaikelio motina Marija paskatino viską svarstyti ir įsiminti tuos įvykius.
sudedant juos širdin. O ką tau atneša Jėzaus gimimas, galėtumėm paklausti. Užbaikime žodžiais Luko Evangelija, 2 skyrius nuo 11 iki 15. Šiandien Dovydo mieste jums gimė gelbėtojas. Jis yra viešpats Kristus. Staiga prie angelo pasirodė gausi dangaus kareivija, šlovinanti Dievą. Šlovė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė ir gera valia tarp žmonių. Kai angelai nuo jų pakilo į dangų, piemenys kalbėjosi, eikime į Betliejų, pažiūrėti, kas ten įvyko, ką viešpats mums paskelbė. Amen.